Viens, du, trys, au! Judėkim ir būkim aktyvus, visur ir visada. Nes dabar kiekvienam užsisakusiam Baltikum interneto ir raiškiosios televizijos rinkinį įteiksime išmanę apyrankę, kuri tikrai įkvėps jūs aktyvumui. Apyrankė rodo laiką, skaičiuoja žingsnius ir turi dar daug kitų išmaniųjų funkcijų. O po aktyvios dienos namuose leiskite laiką su Baltikum skaitmeninė televizija bei neribotų internetu. Daugiau informacijos baltikum.lt. Trečiadienio birželio 22 dienos Jurbarko žiniose matysite. Ekstremalių situacijų posėdyje kalbėta apie afrikinio kiaulių maro grėsmę. Tauragėje atsisveikinta su beveik 400 nuolatinės privalomosios pradinės karo tarnybos karių. Jurbarke paminėta tarptautinė jogos diena. Birželio 21 dieną Jurbarko rajono savivaldybės didžiojoje salėje vyko ekstremalių situacijų komisijos posėdis, į kurio darbo tvarkė buvo įtraukti trys klausimai. Pirmieji du buvo susiję su pasiruošimu galimam afrikinio kiaulių maro protrūkiui. Su gyvulių užkrečiamųjų lygų situacija Lietuvos Respublikoje bei kontrolės ir prevencinėmis priemonėmis prieš afrikinį kiaulių marą komisijos narius supažindino valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos direktoriaus pavaduotojas Vidmantas Paulauskas. Šiuo metu afrikinis kiaulių maras yra registruotas 19 rajonų savivaldybių, tai artimiausia galbūt vietovė, tai yra, kuriame yra nustatomi šiuo metu afrikinis kiaulių maras, tai yra Kauno rajonas, būtent Vandžiogalos seniūnija, ten yra toks, na, kaip ir mūsų pats karščiausias židinys. Ir aišku, jeigu žiūrėti iš to tokio kaip regionalizavimo prasme, visa Lietuva yra suskirsta į tris zonas. Pirma zona, tai yra pati lengviausia, buferinė zona, antra zona, tokia zona, kurioje afrikinis kiaulių maras yra nustatytas šernose, ir trečia zona, afrikinis kiaulių maras nustatytas naminėse kiaulėse. Tai būtent Jurbarka, keletą Jurbarko rajonų seniūnijų, liečia tą pirmoji buferinė zona. Na, tada vadinasi, galime daryti išvadą, kad tai yra tiesioginis ryšys, ir būtent Jurbarko rajono visos institucijos, Jurbarko VMVT, tiek savivaldybės administracija, visi turi būti pasiruošę. Turi būti pasiruošę prevenciškai ir, aišku, pasiruošę, jeigu atsitiktų nelaimė ir būtų diagnozuotas būtent židinys. Tai šiandienos tema, aš ir norėjau savo pristatymu pabrėžti, kad geriausia yra prevencinės priemonės, na, bet aišku, jeigu taip atsitiktų, kadangi lygos plitimo keliai yra įvairūs ir būtų nustatyta pas jūsų rajone lyga, aišku, visos rajono institucijos būtų pasiruošusios be jokios streso suvaldyti situaciją. Pagrindinėmis priemonėmis, padedančiomis apsisaugoti afrikinio kiaulių maro grėsmės, Vidmantas Paulauskas įvardino biosaugos reikalavimų laikymasi, kurių, pasak jo, laikosi ne tik ne visi medžiotojai, bet ir smulkus ūkiai. Analizuojant šios lygos plitimo priežastis kaimyninėje Latvijos Respublikoje, buvo pastebėtas ir keletas naujų atvejų, kai ūkiuose laikomos kiaulės užsikrėtė nuo šeriamos žalios žolės, nušienautos pamiškėse, kuriuose ganosi afrikinių kiaulių maru sergantys šernai. Latvijos kolegos jie nustatė tokį būdą, kad ūkija, kuriame buvo nustatytas afrikinis kiaulių maras, kad būtent į tas maro virusas į ūkį buvo neštas su žalia žole. Tai ta prasme, ūkininkas papjovė žolės ir tą žolę įnešė į fermą ir pašėrė kiaulės. Ir po to kiaulė susirgo ir pradėjo kristi. Tai ta prasme, tiesioginis įrodymas. Kaip apsisaugot? Na, ta prasme, reikia termiškai apdoroti, šutinti žolę, ta prasme, tada, ta prasme, apvirti ją ir, na, aišku, tokiu būdu virusas žuvo, kadangi karščiui virusas yra nesparus. Vidmanto Paulausko teigimu, iki Jurbarko rajono savivaldybės afrikinio kiaulių maro virusas dar net keliavo. Tačiau jeigu taip ir nutiktų, atsakingos tarnybos, pasak jo, yra pasiruošusios atlikti visus atitinkamus veiksmus reikalingus tokiai situacijai suvaldyti. Tarnybos yra pasiruošusios, tarnyba mūsų žino, tikiuosi, kad kartu Jurbarko valstybinė maisto veterinarijos tarnyba kartu su savivaldybės administracija pasirengs sąveikos planą, ir tas sąveikos planas tikrai dar labiau padėtų, kadangi visi žinotų, ką reikia daryti, kokiu laiku. Tada
atsitikus problemai, nekiltų jokio sumišimo, jokio lakstimo ir visi žinotų, ką turi padaryti. Trečiuoju ekstremalių situacijų komisijos posėdžio klausimu buvo kalbėta apie gyventojų saugumą maudymosi sezono metu. Tauragės apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos Jurbarko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininkas Tomas Tatkus komisijos narius supažindino su mūsų rajono savivaldybėje esančiuose vandens telkiniuose paskendusių ar rastų asmenų 10 metų statistiką, bei pristatė bendras savivaldybės ir Jurbarko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos prevencinės priemonės, padedančias apsaugoti žmonės nuo galimų nelaimių. Su priešgaisrinės gelbėjimosi tarnybos vadovu mes jau esam keletą pokalbių turėję, keletą jau ir mėnesių anksčiau, ką mes prevenciškai galėtumėm daryti. Tai ir labai džiaugiuosi tai, kas ir vyksta, tai yra parodosimosios programos mokyklose. Ir šiai dienai tai yra jau 7 mokyklose. Kaip mes ir kalbėjom, turbūt yra geriau pamatyti, negu girdėti, kas yra kalbama. Ir kiek esu girdėjusi ir atsiliepimus iš mokyklų, tai tikrai sulaukia labai didžiulio dėmesio mokyklose, kada vaikai pamato ir narą, ir valtį, ir skenduolį, ir kaip reikia gaivinti, tai yra, kaip sakau, ištisa programa. Negalėčiau, aišku, ir nepasidžiaugti ir seniūnų veikla. Tai, kas buvo pirmasi tokia parodomoji programa ir Girdžių seniūnijos šventėje, kadangi Girdžiai turi tvenkinį, kur taip irgi didžiulė rizikos sritis, kad žmonės ten būtų atsargus. Apie tokias programas, manau, reikėtų galvoti ir kitose seniūnijose, kad kartu prie švenčių parodyti ir pamokyti žmonės. Ir žmonės, kada jie, geriau sakau, pamatyti, negu girdėti, kada pamato, visiems kas nors lieka mintyse. Tai tokios prevenciniai dalykai. Kartu su savivaldybės administracija yra išleisti ir lankstinukai, kurie yra dalinami ir seniūnijose, ir priešgaisrinės gelbėjimo tarnyba jos dalina. Tai irgi toks pirminis pamokymas, kas netingi paskaityti, pavartyti, kaip reikėtų elgtis, ir prie vandens telkinio, ir kaip pamačius kestantį žmogų. Birželio 21 dieną Lietuvos kariuomenės motorizuotosios pėstininkų brigados Žemaityje Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto mechanizuotasis pėstininkų batalionas Tauragėje atsisveikino su beveik 400 nuolatinės privalomosios karinės tarnybos karių. Prieš 9 mėnesius pradėję tarnybą Kęstučio batalione kariai baigė dalyvaudami tarptautinėse pratybose Anakonda Lenkijoje ir Geležinis Vilkas Lietuvoje. Vakar prieš pietus Tauragėje iškilmingoje eisenoje miesto gatvėmis atžygiavusius karius miesto aikštėje pasitiko krašto apsaugos ministras Juozas Olekas ir Lietuvos kariuomenės vadas generolas leitenantas Jonas Vytautas Žukas. Šiandien visiems džiugi diena. Šiek tiek džiaugsmo ir šiek tiek liūdesio, kad reikia išsiskirti. Bet pirmiausia, noriu padėkoti visiems jums, brangus kariai, kurie parodėte pavyzdį ir atėjote tarnauti Lietuvos kariuomenė. Jūsų tarnyba, jūsų noras pažinti valstybės gynybą, jūsų noras atlikti pareigą tėvynei, jūsų pasiryžimas, tai geras pavyzdys visiems jauniems žmonėms, kurie galvoja apie savo ir savo valstybės ateitį. Jūs pasirengėte ginti tėvynę, pasirengėte apginti savo šeimą ir tai yra didelė vertybė. Jūs pratęsite gražiausias Lietuvos kariuomenės savanoriškumo tradicijas. Mūsų 19 amžiaus sukilėlių, pokario karių partizanų, sausio 13 gynusių žmonių tradicijas. Labai džiugu, kad dalis jūsų apsisprendėte toliau savo ateitį sieti su Lietuvos kariuomenė. Linkiu jum pasiliekantiem geros tarnybos. O tiem, kurie išeisite į civilį gyvenimą, būti Lietuvos kariuomenės ambasadoriais. Nes jūsų pavyzdžių seka kiti, kurie šiais metais savanoriškai renkasi tarnauti Lietuvos kariuomenė.
Nuolatinė privaloma pradinė karo tarnyba Kęstučio batalione 2015 m. rugsėjo 21 dieną pradėjo 400 šauktinių, iš kurių ją baigė 392 kariai. Dauguma jaunuolių atlikti 9 mėnesių trukmės tarnybą Lietuvos kariuomenėje pasirinko savo noro. 9 mėnesių trukmės nuolatinė privaloma pradinė karo tarnyba Seimas atnaujino 2015 m. kovą. Tai buvo padaryta atsižvelgiant į pasikeitusią geopolitinę situaciją ir valstybės saugumui kylančias grėsmes. Sugrąžinus šauktinių tarnybą siekiama sustiprinti ir pagreitinti kariuomenės dalinių užpildymą profesinės karo tarnybos kariais, suformuoti pakankamą kariuomenės parengtą į rezervą bei užtikrinti tinkamą piliečių pasirengimą ginti savo valstybę. Ir labai džiaugiuosi, kad toks vat, po 8 metų vėl toks įvykis ir vat, vėl tokia didelė rikiuotė. Praktiškai jau tas batalionas buvo labai susitraukęs nuo 2008 metų, kad kai baigė tarnybą paskutinį šauktiniai, tai jis sudarė apie 30% savo tikrosios sudėties. Tai dabar džiaugiuosi, labai malonu matyti tokią rikiuotę ir malonu tokius šviesius veidus ir tėvų, ir karių. Na, aišku, buvo visokių sunkumų ir taip toliau, bet iš tikrųjų tai rezultatas akivaizdus. Ir kariai yra išmokę ir jų laikysena pasikeitė ir pažiūrėkit, kaip jie nešiojo uniformą, kaip atrodė prieš 9 mėnesius ir kaip atrodo dabar. Ir labai džiaugiuosi paskutiniam pratybom, kurios vyko Pabradėje, kaip batalionas tikrai pasirodė kaip karinis vienetas labai efektyviai. Taip kad džiaugiuosi rezultatais tikrai. Jurbarko žinių pakalbinti jurbarkiečiai neslėpė, kad pirmosios tarnybos dienos nebuvo lengvos. Tačiau tikino, greitai pripratę tiek prie disciplinos, tiek ir prie naujo dienos režimo. Kas sunkiausia buvo tarnyboje? Pratybos. Sunkiausia tai miškai turbūt buvo, bet tai viskas ištverma yra. Viskas patiko žiauri iš tikrųjų. Kas buvo sunkiausia? Ta visa manau, rutina, visa pradžia. Priprast prie viso režimo, keltis rytais. Kada nebuvom pripratę keltis. Rytais šeštą būdavo sunkiausia pakilt, visas kitas režimas dienotvarkė. Šiaip nebuvo baisiai sunku. Aš nežinau, kaip draugas. Kažkaip ties viduriu buvo viskas panašiai, bet tai ta mankšta dar rytinė buvo žiūriausias dalykas. Ta iš viso. Bet taip, tai pagal tą rutiną tai pripranti per 3 mėnesius ir pripratam. Ketvirtą, penktą jau kaip ir buvo normalu, jau viskas įvyko. Iš beveik 400 vakar išleistuvėse dalyvavusių karių per 70 ketina toliau tęsti tarnybą Lietuvos kariuomenėje kaip profesinės karo tarnybos kariai. Iš jų daugiau nei 30 planuoja likti ir toliau tarnauti Kęstučio batalione Tauragėje. Kai išgirdau pačius pirmus mintis, tai buvo iš karto pasirašyti savo norų. Tai taip ir padariau. Galbūt jį savo ateitį su armija? Taip, jau nuo Liepos 11 pradėjau dirbti. Ar neplanuoji pasilikti armijoje toliau? Planuoju dabar, 4 metams sutartį pasirašyti. Kol kas ne, dabar turim kitų planų prieš ateinant į nuolatinę privalomą karo tarnybą. Buvom sukūrę planų su draugais, su artimais ir tiesiog dabar nėra tam galimybės, gal ateity grįšim, jeigu bus noro. Taip viskas smagu buvo, labai patiko, tikrai patirtis. Per 9 mėnesius įgauta tikrai pravers gal gyvenime, tai kiek topografinės žinios, tai dar kažkas. Visi tarnybą baigia šauktiniai kariai, išleidus juos į atsargą bus įrašyti į parengtąjį kariuomenės personalų rezervą ir karo prievolininkų registrą. Vėliau, kartą per 5 metus, jie bus šaukiami į 20-30 dienų trukmės kartotinus mokymus ir pratybas, organizuojamus parengtojo rezervo kariams. 2015 metais Jungtinių tautų generalinė asamblėja birželio 21-ąją paskelbė Tarptautinę jogos dieną. Vakar treniruotė po atviro dangumi ji buvo paminėta į Jurbarko dvaro parke. Tarptautinė jogos diena jau švenčiama Lietuvoje ne pirmi metai. Todėl ir mes šiemet sugalvojom kažkaip jurbarkiečiam praleisti smagiau laiką, kad būtų kažkas įdomesnio ir tuo pačiu pristatyti tą jogą, kas jinai yra, ką mes per ją veikiame. Nu va ir mintis tokia gimė automatiškai, vieną dieną besėdint, prisiminiau, kad nu 21 diena vasara, birželis, tikimės nebus lietaus ir mankštinsimės. Joga. Iš tikrųjų, norint sužinoti, kas yra joga, pirmiausia reikia išbandyti. Čia kaip yra vienas žmogus pasakęs,
kas yra liūtas, ar jau reikia bijoti ar ne, kol jau nepaglostys ir nesužinos. Mes konkrečiai klube, joga yra sportinė joga, daugiau joga europietiška, su pagrindiniais jogos elementais, kurie yra ne tik Europoje naudojami, tai kveipavimo pratimai, taip vadinamos pranajamos, raumenų ištempimas, tam tikrų figūrų asanų atlikimas ir pabaigoje atsipalaidavimas. Joga išvertus iš sanskritų kalbos reiškia susijungimą, jungtį. Tai indų filosofijos mokymas, apimantis įvairius fizinius ir mentalinius pratimus. Pasak Aušros Smirnovienės, joga derina ir stiprina ne tik žmogaus kūną, bet ir protą bei sielą. Jeigu kalbėti apie fizinį kūną, tai ir raumenim tonuso, ir tvirtumo, jei kalbėtume apie protą, tai tam tikro nusiteikimo, ramybės, kartu mankštinamės ir medituojam. Tai sportinė joga tuo ir išsiskiria nuo kitų jogos rūšių, kad mes sportuodami medituojame, mankštinamės ir galvojam tik apie tai, ką mes darome, kad taisyklingai atlikti, kveipuoti, tam reikalingas susikaupimas. Jogos treneriai pasakojo, jog atliekant tam tikrus pratimus ir sveikai maitinantis, galima ne tik pailsėti, bet ir padailinti kūno linijas. Tiesa, norint pasiekti norimo rezultato, prireiks nemažai laiko ir kantrybės. Jeigu mes jogą praktikuosim tris kartus į savaitę po valandą, tai tas užtruks ilgiau. Joga turėtų ir būti tam tikras gyvenimo būdas, kada aš ją užsiimu kiekvieną dieną. Galbūt tik tai lengva rytinė mankšta, stipresnis judesys kažkoks antroje dienos pusėje. Žodžiu, galima dailinti kūno formas ir tikrai įmanoma, tik tam reikia skirti laiko. Turėti užsispyrimo, išdrįsti, mankštintis kaip ir bet kokią kitą sporto šaką, ne vieną kartą į savaitę ir ne vieną kartą iki mėnesį. Į pačios treneriais Aušros namus joga atkeliavo kiek netikėtai, tačiau dabar be jos ši šeima nebegali gyventi. Joga tapo neatsiejama kasdienybės dalimi. Joga atkeliavo iš vyrų. Vyras čia pas mus pradininkas, iš tikrųjų jis pats pradėjo jogą praktikuoti dėl sveikatos, kadangi jis pats buvo profesionalus rytų kovos menų sportininkas, kovotojas, traumų turėjęs nemažai ir tiesiog jisai pabandė jogą ir pajautė jos naudą. Praėjus skausmai ir dabar tiek jis, tiek ir mūsų visa faktiškai šeima užsiima jogą, mano dukros viena jau studentė, kita būsima, jos yra pripratusios prie jogos, studentė jeigu grįžta, tai jinai atbėga šeštadieniais pasimankštinti, vasarą Kaune vyksta nemokami jogų susimimai, tai jinai irgi bando ten nueiti, žodžiu, visi pripratom prie jos ir jau be jos nebegali. Susidomėjimas joga, kaip beje ir kitomis aktyvimis sporto šakomis, Jurbarke šiuo metu sparčiai auga. Prie ne vienerius metus treniruotės lankančių žmonių prisijungia, jų draugai, artimieji ir pažįstami. Jurbarke joga jau vyksta, dabar galvoju, kokie 7 metai, 8, gal jau 8 gal metai. Po truputį mes žmonės bandom prie jos pripratinti ir jogą prie žmonių, kad pritaptų kažkaip. Lanko nemažai. Kiekvienais metais galiu pastebėti vis daugiau žmonių ateina vieni per kitus, tiksliau moterys, kadangi jos yra drąsesnės, labiau žingeidesnės ir jos pirmiau šitą dalyką išbandė, suprato, kad tai yra naudinga ir iš tikrųjų žmonių daugėja. Dar ir šį mėnesį mes mankštinamės 3 kartus per savaitę, antradieniais, ketvirtadieniais ir šeštadieniais. Taip vadinamo sezono laiku mes taip pat mankštinamės 3 kartus, tik turim po 2 įsimimus per dieną, o šiaip vasarą bandom jogus irgi nepaleisti, tai vienintelis mėnesis, kada klube nesirenkam, tai yra tik tai Liepos mėnesis. O šiaip ištisus metus mankštinamės ir yra tikrai merginų, moterų, kurios kartu su manim juda ir nori tos jogus ir to judesio. Ir nenori manęs net Liepą paleisti. Klube dar nepaminėjo, mes taip pat turėjom jau 2 metai mankštą senioram. Galima visus pratimus priderinti prie kiekvieno žmogaus. Tai yra ne žmogus derinasi prie jogos, bet joga prie žmogaus. Jeigu man tam tikras pratimas netinka, šį keičiu kitu. Taip ir mes galim daryti lengvus ir mažiau intensyvesnius užsiėmimus, derinant prie to, kas į juos ateina.
Rytoj skaitytojus pasieks abu rajonų laikraščiai. Mūsų laiko numerio pirmajame puslapyje pradedama pasakoti Jono Survilos iš Pikelių kaimo gyvenimo istoriją. Pikelių kaimo Jono Survilos troboje antradienio popietė buvo taip tylu ir ramu, kad girdėjosi, kaip ančiukai muses gaudo. Pamatytumėte, kas čia dėsis penktadienį, juokėsi Jonas. Suvažiuos artimieji, dukros, žentai, anūkai ir proanūkiai, su vardadieniu pasveikinti ir joninių švesti. Plačiau apie visą tai skaitykite laikraštyje. Kitoje publikacijoje, pavadintoje Dėl mažųjų laivelių prieplaukos didelis verslininko ir politiko ginčas, pasakojama. Tikra bėda, tokia tapo mažųjų laivelių prieplauka, dėl kurios ginčas persikėlė į internetą, socialinį tinklą. Susiginčijo buvęs Jurbarko mažųjų laivelių prieplaukos administratorius Osvaldas Kasputis ir rajono vicemeras Saulius Lapienas. Ar ši diskusija sukėlė Kasputčio įrašas ir mažųjų laivelių prieplaukos nuotraukos? Plačiau apie šį ginčą skaitykite naujausiame mūsų laiko numeryje, kurio vidiniuose puslapiuose skaitytojai daras šūsnį pačios įvairiausios informacijos iš rajono ir šalies gyvenimo. O rytojos šviesa gvildena šias problemas. Švietimo ir mokslo ministerija dar gegužės viduryje paskelbė, kad čia vasarą daugiau vaikų turės galimybę stovyklauti, nes tam bus skirta per 1 milijonas eurų. Rekordinė suma – tai ministerijos, savivaldybių ir ES struktūrinių fondų lėšos. Plačiau apie tai straipsnė pavadintame Įspūdingos vaikų atostogos – nevaldžios rūpestis. Kitoje publikacijoje, pavadintoje Statistika rajone mažėja nusikaltimų, teigiama – Jurbarko rajono policijos komisariato pareigūnai turi gerų žinių. Jų duomenimis kriminalinis rajono paveikslas susitraukė maždaug 15%. Policininkams šiemet pasisekė suvaldyti iki šiol tik daugėjusį smurtą artimoje aplinkoje ir už grotų pasiųsti aktyviausius rajono vagis. Plačiau šią temą rasite šviesoje. Šias ir kitas naujienas bei visą eilę kitų publikacijų skaitytojai ras rytojo šviesoje. Birželio 23 dieną 19 valandą Jurbarko dvaro parke bus švenčiamos joninės. Šventinę naktį gerą nuotaiką dovanos Jurbarko kultūros centro mėgėjų meno kolektyvai, vyks joninių apeigos bei bus smagiai šokama aplink laužą. O nuo 21 valandos visus linksmins grupė Vairas. Birželio 24 dieną 17 valandą joninių šventė organizuojama ir Žindaičiuose. Šventės metu taip pat bus veikinami jaunai ir jeninos, vyks loterija, aukcijonas, sportinės varžybos bei daugybė pramogų vaikams ir saugusiems. Gerą nuotaiką dovanos Žindaičių kaimo mažieji šaukėjai, moterų šokių kolektyvas, Jurbarko kultūros centro kapela Santaka bei atlikėjas Edmundas Kučinskas ir merginų grupė HIT. Birželio 25 dieną 12 valandą Jurbarko kultūros centre prasidės 23. Lietuvos saugusiųjų mėgėjų teatrų apžiūros šventė Atspindžiai 2016. Vietinis etapas. Jame dalyvaus Jurbarko kultūros centro Konstantino Glinskio teatras su spektakliu Prieš srovę ir Jurbarko kultūros centro Girdžių skyriaus klojimo teatras Mituvis, kuris rodys pjesę Bobutė susipyko.